Na, iškovom pergalę. Galbūt norėjosi tokios smagesnės, trankesnės pergalės, bet nesigavo. Manau, kad kelis kartus galėjom žymiai lengviau pabėgti į priekį, kai turėjom pranašumą, bet nesugebėjom tų pranašumą padidinti. Tada nuėjome iki rungtynių galo ir laimėjom tik rungtynių pabaigoje. Turbūt iš džiugesnių dalykų tas, kad praleidom gana mažai taškų. Ar gynyba šiandien buvo nebloga, kažkiek puolimas galėjo būti laisvesnis, geresnis sprendimai, kartais ir gerų metimų nesumetėm, taip kad turbūt nėra lengva iš sunkių rungtynių, iš blogo ritmo greitai pereiti į žymiai geresnį ritmą, taip kad pasiekim pergalę, tai svarbu, o tikiuos, kad kitą savaitę pagerinsim žaidimą. Po mačio su Valencijo kalbėjote, kad buvote nepatenkintas, kaip komanda išėjo į rungtynes. Šiandien irgi startas 0-8. Ar tiesiog buvo varžovo geras žaidimas, ar komanda vėl išėjo primigusi? Kažkiek, žinot, Lietkabelis turėjo didesnį tarpą atsigauti. Kažkiek turbūt lėmė ir tai, kad mažiau šviežų šiandien buvom. Gal to šiek tiek ir pritruko mūsų puolime, to mūsų šviežumą. Na, apie pradžią turbūt taip, jūs teisus. Varžovai 14 kamuolių puolime nusėmė, jūs 4, čia irgi kažkas su noru susiję ar labiau su to nuovargiu? Ir tas, čia yra rodiklis, kuris šiemet pas mus yra prastas. Atkovoti kamuolį varžovų ir mūsų atkovoti kamuolį puolime. Ir šitą rodiklį privalom pagerinti. Šiaip 14 perimtų kamuolių, Lietkabelis 17 klaidų daugiausiai šį sezoną lokale. Galima sakyti, kad buvote patenkintas intensyvumo gynyboje? Na, matėm, kad Lietkabelis žaidė praktiškai su vienu tikrųjų žaidėjų, tai prašėm šiek tiek agresyvesnės gynybos, spausti kamuolį, neleisti pirmų perdavimų ir tai turbūt veikia. Šiaip Nenadas Čanakas grįžo prie Lietkabelio vairo, grįžo prieš kelias dienas, bet pasijautė jau kažkokių pokyčių jų žaidime? Na, turbūt čia dienai turbūt didesnis yra emocinis pokytis. Jeigu kalbant apie rungtynes, tai tokia buvo šiek tiek kietesnė, kieta, kaip ir visada Čianako komandos būna, taip kad manau, kad ir yra pavojinga žaisti, kai taip pakeičia trenerį, nes komandos dažniausiai būna geram emociniam fone. Okay, congratulations to Žalgiris. I think that we have empty minutes in the second quarter. Not just offensively, they start very hard, they use bonus ball very well in second quarter. We did totally opposite. We finished quarter with two fouls, and they made difference. It's a good thing that we didn't give up. But of course, we have a lot of job to do. So we will try to take something from that game and be ready for next games. Sveikinu Žalgirį su pergale. Turėjome tuščių minučių pirmoje rungtynių pusėje, ypač antrajame kelinėje, kai Žalgiris gerai gynėsi ir ypač gerai išnaudojo savo pražangas. Mes savo ruoštų subaudavome ir tai lėmė padidėjusį skirtumą. Nepasidavėme, tačiau turime dar tikrai daug darbo prieš akiją. Hello, coach. The Lietkabelis fans before the game welcomed you with the flowers. Just how does it feel to be back at this team? Yes, I'm very happy because I came back in Lietkabelis in Panevėžys. It's, how to say it, almost phrase that it's my second home, but I really feel like this. And you know, for me it's pleasure and honor to be in Lithuania, basketball country, to play against those teams, Žalgiris, Rytas, so it's okay, we lost the game, but generally I'm happy because I'm here. Klausimas buvo, kaip treneris jaučiasi sugrįžęs. Tai džiugiuosi sugrįžęs į Lietkabelį, į Panevėžį. Galima sakyti, kad tai yra mano antri namai. Lietuva yra krepšinio šalis, todėl tikrai čia gerai jaučiuosi, nors ir pralaimėjome, tačiau džiugiuosi sugrįžęs į Panevėžį. You arrived to Lithuania at Friday. How many changes did you manage to implement during those few days? I know, two practice, one practice 90 minutes, second practice before the game 60 minutes, 60 minutes, so it's not a lot. I mean, we changed
we changed something. Okay, I cannot say nothing, but you know, for two practice what you can do. Klausimas buvo, ką pavyko pakeisti taip vėlai atvykus į Lietuvą. Tai turėjome dvi treniruotės, vieną 90 minučių, kitą 60 minučių, tai kažkiek dalykų pavyko pakeisti, bet tikrai dar nedaug. So obviously a lot of things to change, but what are the biggest positives out of the you can take out of this game? That we were team all 40 minutes. All 40 minutes we go through tough period second quarter, especially in the beginning third quarter they made some threes, but we didn't give up. I didn't see any bad body language, just opposite, just they support each other, like smart words from the bench. So I'm very happy because of that, because if you have that, you can improve. Without that, you cannot improve. Ką galima pasimti pozityvaus iš šių rungtynių, tai kad nepasidavėme, kad buvome komanda, po Žalgirio tritaškių komanda nepalūžo, buvo gera kūno kalba, tai tą galima pasimti. Lietkabelis tried to sign Davidas Sirvydis even before the season, when you were still a coach here in Panevėžys. How excited are you to finally work with him, and what are your first impressions about him? Okay, so yes, that's true that we talk last summer, but now I have 12 players, not just him, so I'm very happy because I work with all those 12 players. Tiesa, kad su Deividu Sirvydžiu kalbėjomės ir praėjusią vasarą, tačiau komandoje turime ne tik jį, visus 12 žaidėjus, su kuriais man patinka dirbti. And new team, new 12 players, what changes would you like to make in what positions would you like to make changes? Okay, well, give me some time, I just here for two practices, club. This is not for, okay, we sit on the coffee and decide like this, so give us some time and you'll see. Kokius pakeitimus, kuriuose pozicijose norėtumėte atlikti, tai duokite daugiau laiko, tai nėra pokalbis prie kavos, kad paimti ir nuspręsti taip greitai.